Gerą šeštadienio popietę visiems mūsų bičiuliams. Sveiki gyvi, ačiū, kad esate kartu. Bet Seifo LKL pirmenybės po truputį įgauna pagreitį ir Paslykas. Pavelka, ui, nesusikalbėjimas po lenta, žiūri bei. Čia namų darbas, Donusevičius iš viršaus, lyg buvo galima laukti. Šokimu, ieškos variantų. Puikiai, gal nėra. Va čia dar vienas 2 prieš 2, pick and roll'as. Išsiraito baudos aikštelėje, tik iš pokrepšio netaikliai meta dabar Romančenko, o po to visą pranašumą bando centruoti, žaisdamas ant bausto, Rubinas kartą iš toli prametė. Romančenko, aukšta trajektorija, kamuolys krepšyje, duonai pro šalį, Normantas, nubėgs į kontrataką. Masiulis, pataiko ir dar savo žmonių. Apšvarintas torpas, Kaulas. Ieškojo kontakto, pažiūrėkime, kaip išradingai dabar žaidė Kaulas. Normantas, Masiulis. Iš viršaus, nėra pagalbos. Rungtynių dalis mažai stabdymų, daug dinamikos, daug veiksmo. Paslykui perdavimas, Deivisas. Kur mobilių penketų dabar žaidžia Vilniaus komanda. O taip, Kargamas, ūkio pranašumas išnaudotas. Vėl dvigubinama gynyba ir vėl apšvarintas torpas. Luka Uliacko, pavyzdėjimis darbas. Normantas Marina Velička. Donusevičius vienas. Ne, išsiganda dėl ar jie Rubinas. Va taip, trečioji bandymų meta taiklį. Kaulas iškliubo žvaržovo kojas Normantas. Vilniečiai atsako tuo pačiu. Deivisas plačiai Rubinas. Opa, dar kartu. Jau paslyko vietą, yra užėmęs dabar aikštėje Rubinas kol kas. Su trijų taškų vidurkiu per rungtynes, Margiris Normantas. Ir paskutinė trečiojo kėlinio minutė, Kaulas iš toli. Deivisas. Delarie, dar vienas stogas Deivisui. Prieš tris varžovus dabar veržiasi baudos aikštelė. Delarie, čia Kaulas. Supainė kojas Donatui Gauliackui. Prasižengti reikia dabar. Normantas bandė tai padaryti. Apvogė varžovą švariai. Vienas variantas ne, antras variantas Pavelka ne, čia yra Gytis Masiulis. Dar vienas dėjimas iš viršaus. Torpas, Šiaulių krepšinio akademijos Saulė. Auklėtinis, pasims kamuolį. Ir va taip užbaigs ataką dėjimu iš viršaus. Pergalę dar kartą aikštė yra pastatę Šiauliai. Pataiko gyvoje. Pirmasis mačas su Dižono komanda iš Prancūzijos. 91-78, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.